Jei paprašyčiau tiesiog šiaip pavardinti kelias akcijų biržos kompanijas, kurias paminėtumėte? Turbūt Google'as, Apple'as, Meta, Tesla ir be šių vardų, manau, nepraleistume dar vieną. Amazon. Amazon yra absoliuti vakarų pasaulio e-prekybos lyderė, kuris su daugiau nei 1,8 trilijonų dolerių kapitalizacija patenka tarp 10 didžiausių viešam investavimui prieinamų pasaulio verslų. Ką tai reiškia? Reiškia paprasti žmonės, kaip mes ir jūs, galim investuoti į tokius verslus ir užsidirbti iš jų. Jei pažvelgtume į dabartinius kompanijos finansinius rodiklius, pamatytumėte tikrai įspūdingų skaičių. Daugiau nei 1,5 milijono visame pasaulyje pilnu etatu dirbančių Amazon darbuotojų vien per 23 metus padėjo verslui uždirbti daugiau nei 574 milijardus dolerių pajamų ir virš 40 milijardų grynojo pelno. Šiandieninės Amazon pajamos realiai lenkia Jungtinių Arabų Emiratų ar Norvegijos BVP. Žinoma, net galingiausi verslai prasideda nuo kažko kuklaus. Amazon augimo istorija apipinta daugybė mitų. Be to, mažai investuotojų realiai žino tai, jog viena galingiausių pasaulio kompanijų dar 2000-ųjų pradžioje buvo susidūrusi su rimtais finansiniais iššūkiais. Būtent šiandien, per 10 minučių, viską išsamei apžvelgsiu, aptarsiu Amazon kelią į verslo pasaulio viršūnę ir pabandysiu atskirti faktus nuo įvairių pagražinimų. Sudominau? Tada greit spustelk like ir subscribe po šiuo video ir keliamės tiesiai prie temos. Manau, daug kam teko girdėti apie Jeffą Bezosą, tai Amazon įkūrėją, kuris šiandien oficialiai laikomas vienu turtingiausių planetos žmonių. Pagal oficialų pasakojimą, Jeffas 90-ais metais buvo tiesiog eilinis jaunas amerikietis, kuris mokėsi universitete ir pragyvenimui pinigus uždirbo kepdamas mėsainius vietiname McDonald'e. Jam net neleisdavo keliauti pas klientus ir laikydavo McDonald'o darbų gale. 94 metais šis jaunuolis įkūrė Amazon kaip internetinę knygų pardavinėjimo platformą ir pradėjo darbą iš savo tėvų namų garažo. Čia kaip tik matote naujienų portalo mėgstamą Jeffo nuotrauką, tarsi įkūnijančią amerikietišką kapitalizmo dvasę. Oficialiai teigiama, kad Bezosui pasisekė dėl sunkaus darbo, tikėjimo savo idėją ir tinkamai įvertintų galimybių. Iš dalies tai tiesa. Jeffas kompaniją įkūrė tada, kai civilizuotas pasaulis masiškai perėjo į internetinę erdvę ir tiek Amerikoje, tiek kitose valstybėse kompiuteriai vis labiau tapo ne tik didžiausių korporacijų, bet ir namų ūkių dalimi. Skaitmeninė prekyba tokiomis sąlygomis turėjo idealias plėtros galimybės. Ir šios ryties pionierės natūraliai augo greičiausiai. Tik visoje Amazon sėkmės istorijoje dažnai prausis praleidžiam kelis mažus faktus. Vienas tokių, kad Bezosas jau turėjo viceprezidento rolę dirbdamas D.E. Shaw Hedge Fund kompanijoje. Ir jis šitą kompanijos poziciją pasiekė vos per 4 metus kompanijoje. Jis turėjo ir pardavimų patirties dirbdamas su programavimo įrangos pardavimais prieš šį darbą. Tai tikrai nebuvo jaunuolis iš McDonald'o. Taip pat labai reikšmingą vaidmenį kompanijos augime atliko Jeffo tėvai. Na tiksliau, tėvų investicijos. Matote, Bezoso tėvai į Amazon verslo plėtrą dar 95 metais įdėjo beveik 250 tūkstančių dolerių. Jei tų laikų dolerio vertę prilygintume šioms dienoms, gautume daugiau nei 500 000. Kaip manot, kiek naujų Amazonų atsirastų pasaulyje, jei esant palankioms verslo vystymo sąlygoms, nauji startupai dar gautų 500 000 be jokių paskolos procentų? Tad pirmas mitas paneigtas, Jeffas nėra stebukladarys, kuris be jokios pagalbos per porą metų niekam nežinoma knygų parduotuvę pavertė pasaulinio lygio įmonę. Žinoma, vien investicinių lėšų gavimas dar nereiškia to, kad verslas veiks sėkmingai. Bezosas tikrai atliko įspūdingą darbą paversdamas garažo startupą tarptautinę organizaciją. Jei Amazon 95 metais uždirbo apie 500 000 metinių pajamų, tai 98 metais tas skaičius išaugo iki 147 milijonų. Beje, būtent 97 metais Amazon kompanija su tikeriu Amazon debiutavo akcijų biržoje. Tuo metu įmonės kaip tik įženginėjo į vieną iš palankiausių ir tuo pačiu rizikingiausių laikotarpių internetinėms akcijoms, tai .com burbulo laikotarpį. Dotcom burbulo suformavimą nesunku paaiškinti. 90 metais pabaigoje Amerikoje ir kitose aukšto pragyvenimo lygio visuomenėse stipriai augo tiek susidomėjimas internetinėmis technologijomis, tiek asmeninių kompiuterių savininkų skaičius, tiek realus internetinių paslaugų naudojimas kasdieninėms reikmėms. Verslai pradėjo aktyviai skaitmenizuoti paslaugas, o daugybė apsnūdusių investuotojų susigriebė tik tada, kai interneto pramonės kompanijos viena po kitos pasirodė akcijų biržose. Niekas nenorėjo praleisti progos užsidirbti ir kėlė internetinių verslų akcijas iki nematytų aukštumų. Daug kas normaliai nesuprato, kas ir kaip per tą magišką internetą generuoja pinigus. Todėl investicijų gaudavo bet kas verslo prašymę palikdavo užrašą teikiame internetinės paslaugas. Čia taip
Sušakė man vandens. Neregėtas augimas atsispindėjo kainose. 500 galingiausių verslų sekantis S&P indeksas nuo 97 iki 2000 metų pakilo per 100%. O Amazon akcijų kaina iki tų pačių 2000 išaugo daugiau negu 40 kartų. Bet fenomenalus augimas biržose nebūna amžinas. Investuotojų pinigai ir entuziazmas seko, jie pradėjo aukščiausiose biržos kainos taškuose pelningai išsigryninti investuotą kapitalą. Rinka irgi nenorėjo ir negalėjo nupirkti begalinio kiekio kompiuterių, programinės įrangos paketų ir prekių internetu, o apgavikiški internetiniai verslai, kuriems buvo patikėti milijardai neišmanėlių turto, nuvylė nepelningų darbų. Wow, koks surprizas. Kuo daugiau fondų ir mažmeninių dalyvių iš biržos traukėsi, tuo didesnė minė sekė iš paskos. Nebuvo realių priežasčių užsibūti stipriai pervertintoje rinkoje. Galų gale masinė spekuliacija pavirto į masinę paniką, pardavimus ir burbulo sprogimą. Visa šita situacija labai paveikė ir iš tikrųjų geras internetinės bendrovės. Amazon iki 2001 metų pabaigos prarado daugiau negu 90% investuotojų kapitalo. Tai reiškia, jeigu būtumėte investavę 2000-aisiais 10 tūkstančių, būtumėte turėję 1 tūkstantį po vienerių metų. Atrodė, kad įmonės uždarimas neišvengiamas. Tik analitikai, kurie kompaniją nurašinėjo, smarkiai apsiriko. Nors verslas tą sekundę neteko krūvos investicijų, bet pajamas nešantį internetinę parduotuvę veikė kokybiškai, o paties Bezoso žodžiais ir pati Amazon vis gerino įvairius savo veiklos rodiklius. Naujoviškas internetinių paslaugų modelis lengviau atlaikė krizę, kuri būtų bendrai pragaištinga daugumai fizinių įmonių. Nuo dotkom sprogimo iki šių dienų Amazon ne šiaip atsistatė, o fiksavo milžinišką augimą. Akcijų kainos atžvilgių verslas išaugo 47 tūkstančius procentų. 2001 metais į verslą investavęs $1000, šiandien tą sumą būtum pavertęs kažkur ties pusę milijono. Kaip būtent Amazon tapo viena galingiausių pasaulio kompanijų? Na visų pirma, jį liko ištikima skaitmeniniai prekybai, šios ryties pardavimai ir populiarumas augo kaip ant mėlių. Vien JAV elektroniniai pardavimai šiandien apima daugiau negu 15% visos mažmeninės prekybos, kai dar prieš gerus 20 metų tas skaičius nesiekė ne 1%. Amazon sėkmę garantavo ir tai, kad stipriai visame pasaulyje augant e-prekybos sektoriui, kompanija nepasiliko tik prie knygų pardavimo. Įmonė pradėjo investuoti į internetinės prekybos tinklo kūrimą ir šiandien internetu parduoda beveik viską ir ne tik parduoda, o ir gamina. Amazon priklauso ir garsioji internetinės prekybos platforma, ir fizinių maisto parduotuvių tinklas, ir krūvos gaminamų bei parduodamų elektronikos prekių. Kompanija kontroliuoja filmų ir serialų bei tiesioginių transliacijų platformas, debesų kompiuterijos tinklus, kur beveik pusę pajamų atkeliauja vien iš čia, bei prekių tiekimui reikalingus milžiniškus logistikos centrus. Amazon meistriškai diversifikuoja savo veiklas po griežta vienos korporacijos struktūrą. Taip pat verslas ilgą laiką milžiniškus pelno kiekius reinvestavo į savo veiklą ir įgyvendino tokią agresyvią plėtros politiką. Vietoje konkuravimo su varžovais Amazon juos tiesiog perpirkdavo. Verslas tokiu būdu įsisavino ir didžiausio Arabų Emiratų e-komercijos platformą ir Twitch, garsią tiesioginių transliacijų įmonę ir krūvas kitų produktų bei verslų, kurie atvėrė Amazonui naujas duris. Todėl šiandien Amazon vardą galime rasti pačių įvairiausių įmonių akcininkų ir savininkų sąrašuose. Žinoma, paskaičiavus Amazon augimą nuo dotcom sprogimo, graža atrodo puikiai. Bet investuoti į pavienas akcijas taip pat yra rizikinga. Žinoma, ilgalaikio augimo atveju fiksuojate solidų pelną, jeigu išsirenkate tinkamą pasirinkimą. Bet net geriausi pavieniai verslai gali bankrutuoti net laikę rinkos sviravimų. Investuojant į pavienas akcijas, taip pat natūraliai susidurime su aukštesnio lygio diversifikacinė rizika. Reikia puikių akcijų analizės žinių, kad galėtume iš krūvos neypatingų verslų išsirinkti vienetinius perliukus, kurie mums iš tiesų padės už 10-20 metų į priekį. Tačiau jei dar nemokate to daryti, šioje vietoje nematau didelės bėdos. Kartais naudingiau ir saugiau vietoje adatos ieškojimo šieno kupetoje imti ir pirkti visą kupetą. Apie ką čia kalbu? Apie investavimą į populiariausius biržos indeksinius fondus. Paimkim tą patį pavyzdį iš praktinio eksperimento VUAA. VUAA paprasčiausiai seka 500 galingiausių JAV verslų ir čia tas minėtas S&P 500. ETF portfelyje yra ir Amazon, ir Nvidia, ir Tesla, ir dar krūvos kitų galingiausių įmonių akcijų. Investuotojams tokiu būdu užtikrinamas puikus diversifikacinis rizikos valdymas, kai manot, kokio dydžio tikimybė, kad dauguma galingiausių ir reikalingiausių pasaulio kompanijų staiga ims ir bankrutuos. Na, net jei taip ir nutiks su kokiai vienu arba keliais verslais iš sąrašo, likę ten 490 plus tęs savo veiklą ir uždirbinės pajamą. Praeities pelningumas, žinoma, negarantuoja identiško pelno ateityje, bet pastaruosius 100 metų S&P 500 indeksas investuotojams generavo daugiau negu 10% metinę gražą. Tikrai neblogai, ypač jei pagalvosim apie tai, kokios žemos rizikos yra šis finansinis įrankis, kai skirstume investiciją į 500 kompanijų
ir lyginame su kokiu nors pavieniu verslu. Beje, kadangi VUAA akcijas reguliariai kaupiu viename iš savo portfelių, greitai parodysiu, kaip viskas veikia praktiškai. Tai atsidarius Freedom 24, jeigu dar neturit, tai yra visiškai nemokama platforma turėti, pirkimai apie 2 eurus kainuoja, pagal Smart in Euro planą ten 2,20, gal galėsite pasižiūrėti irgi per šitą vietą, bet paprasčiausiai atsidarau savo praktinio eksperimento sąskaitą, kas yra 0,36 pabaiga, ir nukeliaujam čionais ir pamatysite, kad vienintelė strategija, ką perku čionais, yra būtent VUAA, kas yra būtent S&P 500 strategija. Tai jeigu norite tapti subscriberiais, tiesiog nuorodą prašymę, nemokamai galite žiūrėti, ką perku, ką parduodu. Realistiškai tiesiog kas mėnesį pasipildau sąskaitą VUAA pasirinkimu ir kaip matote, 97% sėdi tam pačiam VUAA. Šiuo metu pliusas per 20 mėnesių yra apie 20% į, taip sakant, pliusą. Ir aš tiesiog pačioje pradžioje investavau 1000 eurų ir kas mėnesį pasipildau po 100 eurų. Mano visi pasirinkimai yra tiesiog kas mėnesį pirkti tą patį VUAA. Ir atidarimo sandorį, kaip matote, vienas, kažkada du nupirkau, vienas, du, nu ir čia visa istorija, taip sakant, pasiekiama. Tai jeigu nuspręsite sekti iš paskos, lyginamai paprasta, o prekybos pasirinkimas, nu tai jums tiesiog VUAA, žinoma, aš šį mėnesį jau apsipirkau, tai pas mane šiuo metu nėra sąskaitoje 94 baksų, kuriuos galėčiau išleisti pirkimui, šiuo metu turim apie 80 baksų, tai kai atsiranda, taip sakant, kai pasipildau sąskaitą, tiesiog įsivedu pirkimo kainą, kad taptų limit orderis, suvedu vienetų kiekį, kokį noriu nusipirkti, čionais būna patvirtinti ir patvirtinti. Viskas. Tampi akcininku. Labai lengva ir paprasta naudotis. Jeigu norėsite, užsukite nuorodą prašymę, pamatysite, už metų padėkosite savo. Gerai, investavimas į pavienas akcijas bendrai susijęs su krūva rizikingų sprendimų. Net atlikus tinkamą analizę, dažnai vis tiek sunku suprasti, kada vertybinius popierius geriausia užsipirkinėti, o kada juos naudingiausia parduoti. Šiam tikslui šiaip sukūriau pelningo akcijų investavimo video, kurį galite peržiūrėti spustelius ant dabar matomos nuorodos. Į video sudėjau ir bazinės pirkimo pardavimo taisyklės ir esminius patarimus iš asmeninės patirties, tad manau, jog verta skirti 15 minučių tam, kad galėtumėte mėgautis pelningesnių investavimo ateityje. Tai tiek šiam kartui, like, subscribe ir iki rytojaus.